pasveikinti šią šeštadienio popietę prisijungę prie dar vienos tiesioginės BCF LKL rungtynių transliacijos. Šį kartą sveikiname su jumis iš sostinės Vilniaus Jeep Arenos, kur vietos. Ir dar viena galimybė greitai bėgti Pasvaliui. Lassenbergs į kraštą Michalapornikui ir Sloveno taiklus metimas iš toli. Miškauskiui, Bičkauskis ten neturėjo galimybės atakuoti, o čia panašu jo gauno bloko, bet Marekas Blaževičius. Bičkauskis bando brautis po grepšiu, jo perdavimas iš vidaus į lauką ir Pako Krūzas. Trejas puntos. Ir Džiūnas meta iš toli, visiškai laisvas ir baudžia. Mindaugas Girdžiūnas. Ir stau tiek. Ir Trevoras Thompsonas turi po dvi asmeninės pražangas, čia Deividas Sirvydis. Atmintis neapgauna, tai yra kol kas didžiausia Vilniaus Lietuvos ryto persvara šiose rungtynėse. Ja čia pat nubraukė iki nulio. Michalapornikas Girdžiūnas prieš Paulių Petrilevičių. Girdžiūnas daug klaidinančių judesių, kaip gražiai suklaidina. Petrilevičių Girdžiūnas ir Pasvalio pieno žvaigždės. Girdžiūnas dar kartą iš toli. Nepavyksta pataikyti jam, bet Marekas Blaževičius. Deividas Sirvydis smeigia tritaškį į klubo, kuriame trenerio asistentu dirba jo tėtis. Krepšį, o čia dar vienas iš toli, šį kartą gerokai per trumpas metimas. 32-31, greitas pieno žvaigždžių išpuolis ir persveria. Arčiau krepšio iš vidaus į lauką, Edgars Lassenbergs, žingsnelis į kraštą ir Latvijos 3 taškai, 3 punktus prieš Lassenbergą. Toli išeina Trevoras Thompsonas, visiškai laisvas lieka Girdžiūnas ir Mindaugas Girdžiūnas. Visiškai šis scenarijus Dainiaus Adomaičio kariaunai. Gilonas iki galo ir dar du Džono Gilono taškai. Lieka Dainius Adomaitis lyginant su susitikimo pradžia. Ir Eimantas Bendžius aikštėje dabar pelnantis savo ketvirtąjį tašką. Čia ir vėl daug perdavimų, daug kamulio judėjimo. Džono Gilono sudėtingos ir taiklus metimas. Džono Gilono taip pat nepataiko iš toli. Krūzas kabina kamulį. Koks sudėtingos ir taiklus. Arno Butkevičius. Maikas Briusicas palei galinę liniją, atmestas kamuolys Dominikui Domarkui ir Dominikas Domarkas pelno daug ir pražangų puolime ir tiesiog štai tokių epizodų. Pasvalio pieno žvaigždžių žaidime čia 3 ir potencialiai dar plus 1. O čia dar vienas sėkmingas epizodas. Dar du iki karjeros rezultatyvumo rekordo Girdžiūnui dar labai labai toli. Prieš beveik metus, 2019 kovą, taip pat nepavyksta pasižymėti. Pasvalys atkuria intrigą. Trevoras Thompsonas kūjų per priekalą. Čia ir vėl gražiai sukurta galimybė. Ir vėl Arvydas Šikšnius smeigia tritaškį šį kartą. Kairio užtvara, dviese prižiūri Girdžiūną, dabar prie jo lieka Paulius Petrilevičius, Deividas Sirvydis pataiko itin. 12 po pratesimo, vienose gražiausių sezono rungtynių patirtas pralaimėjimas Utenoje, Utenos Juventusui. Jie pavyksta įveikti jaunojo vilniečio gynybos Petrilevičiui. Čia gražus perdavimas, Girdžiūnas, plaktukas, vinis, karstas. Ištiksėti paskutiniam sekundėm, 97-89. Galutinis rezultatas sostinėje